Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sibet. Lošimo automatai. Sibet. Lažybos. Sibet. Ruletė. Sveiki, bičiuliai. Išgamos paskelbtas karas Ukrainai tęsiasi, Rusijos krepšinis, kaip ir visas sportas, kaip ir valstybė patiria krachą, bet krepšinis Europoje nesustoja ir šį kartą teletiltą turime su Osvaldu Olisevičium, Emilijos Redžo Uno Hotels komandos legionieriumi iš Lietuvos, kuris žaidžia fantastišką sezoną ir yra labai daug ką mums kartu su juo aptarti. Sveikas, Osvaldai. Sveiki, sveiki. Kaip gyvas? Nu gerai, dabar jau atsigavau, buvau bišiai apsirgęs, tai dabar jau atsigavęs, tai jau gerai. Aš esu tas žmogus, kuris paleido dezinformaciją apie tave prieš sekmadienio rytą. Man pasakė mano šaltiniai, kad Osvaldas su Martynu Echodu serga COVID-u, bet jau skambino tada iš federacijos ir tu tiesiog šiaip peršalai, tiesa? Jo, aš po varžybų su Bosnija. Kitą dieną atsikėliau ir toks visas, kaip pasakyt, visas toks, sakykime, sudaužytas, toks iš vidaus, be jėgų, be nieko, toks visas šaltas, toks. Tai ir labai blogai pasijaučiau, nuėjau pas daktarus, pasakiau, kad kažkas netoks, blogai jaučiuosi. Tai grįžom į Lietuvą, pasidarėm tos greituosius testus, parodė neigiamus, bet man tą pačią dieną užkilo temperatūra, negalėjau iš lovos pakilti ir taip gavosi, kad toks kaip virusas, sakykim, tas 3 dienas ir kankino mane. Mhm. Dabar jau tiesi gerai ir esi jau Italijoje, kada grįžai į Italiją? Pirmąjį atskridau iš pačio ryto į Italiją, iškart nuvažiavau, pasidariau vėl COVID testą, parodė neigiamas, tada nuvažiavau, pasidariau visus tyrimus reikalingus, pasižiūrėti, kas čia buvo, tai daktarai pasakė, kad tikriausiai buvo kažkoks virusas, tai dar biškį vaistų išrašė tokių pagert, bet vakar jau dariau treniruotę, tai per pirmus ten 3 sprintus pabėgau, atrodo, kad širdis iššoks iš krūtinės, nu bet dabar jau kliktis gerai. Mhm. Pradžiai dar šiek tiek apie karą, man įdomu, kur tu buvai, kai atėjo oficialios naujienas dėl invazijos Rusijos į Ukrainą? Jūs buvote Bosnijoje ir Hercegovinoje, bet kaip atėjo šitą naujieną? Nu tai tiesiog, tai atsikėliau ryte ir pamačiau, kad dauguma krepšinio ekspertų ten šiaip ten garsų žmonės parašė apie, rašo užuojautą Ukrainai, kad Rusija puola ir aš iškart pradėjau domėtis, pasižiūrėjau Delfį, įsijungiau, ten visus tos žinių portalus įsijungiau pasižiūrėti ir pažiūriu, kad Rusija veržiasi į Ukrainą. Tai ir mes tada atsimenu, kad iškart ėjom valgyti pusryčių ir iškart visi prie bendro salo pradėjom šnekėti, kas šiaip, kaip čia bus, kas čia dabar, kaip čia vyksta. Ir ta diena, man atrodo, buvo varžybos ir aš nemeluosiu, aš realiai negalėjau užmigti pietų miego, aš visą laiką žiūrėjau naujienas, sakiau, kas čia vyksta, kaip kas, nu tikrai baisus dalykas, niekam nėra, nenorėčiau niekam palinkėti, ką išgyvena šią dieną Ukraina. Tai čia buvo pagrindinė tema visą dieną komandos rubiniai, komandos vidui? Prieš varžybas, tai jo, tikrai daug šnekėjom apie tai, bet kai atėjo varžybos, tai aišku, teko šitos įvykius padėti šalį ir susikaupti varžybą. Praėjo savaitė, bet tarkim, aš praėjusią naktį megojau 4-5 valandas, aš vis dar esu labai įnikęs iš tos reikalus nuo pirmos atsikelimo minutės iki galo, aš vis refreshinu, vis sekau visas naujienas, ten ir fake news yra, ir tikslios informacijos. Jo. Pas tave tas pats, vis dar sekau naujienas rautas. Aš irgi kiekvieną dieną atsikėlęs ryte, ką darau, tai iš karto einu žiūrėti naujienas, kaip ten laikosi Ukraina, ar ten ta Rusija neužpuolė dar baisiau ir panašiai. Tikrai rūpi ir tikrai labai norėčiau, kad viskas kuo greičiau baigtųsi, nes nu, karas tikrai niekam prie gero neprives ir niekam nėra naudingas, kaip sakant. Tai aš tik už tai, kad pasaulyje. Tai faktas, reikia tikėtis, kad išgama kentės už savo šituos karo nusikaltimus. Šiaip, ką manai apie lietuvių situaciją Rusijoje? Tau pasisekė, kad tu žaidėjai Italijoje, būtų daug daugiau problemų, jeigu būtų turėtum kontraktą su Rusijos klubu. Ar teko su tais lietuviais kiek bendrauti? Dabar, kiek žinau, jie visi grįžę yra į Lietuvą. Jo, biškį šnekėjau su Eigardu Žukausku, klausiau,
kaip tau sekas, kaip ten ta visa situacija, ar ten neplanuoji grįžti, neplanuoji. Tai sakė, tikrai planuoju grįžti, nu, tai kaip čia ir naujienos buvo pasakytos, kad visi lietuviai grįžta, tai nu, tikrai nepavydėtina situacija, kaip sakyt, praras, sakykime, pinigus už kažkokią dalį, nu, bet aš nemanau, būdamas šešių situacijų, aš tikrai irgi būčiau palikęs šalį ir būčiau atsisakęs didelio pinigų, nes nu, negalima tai daryti, kaip dabar daro Rusija ir tikrai čia yra smerktinas dalykas. Kito kelio ir nebuvo tiems lietuviams. Įdomu dabar, kada Tikrai taip. artimiausiu metu lietuviai ten žais. Čia mes gal kalbam apie jau daug metų į priekį, gal ten nebus jokių lietuvių, bet nu, ateitis yra nenuspėjama. Kaip bebūtų, tai buvo tavo antrasis langas atstovaujant Lietuvos rinktinei. Tu debiutavai Klaipėdoje, ten tavo buvo debiutinis Taip. mačas prieš Bulgariją. Osvaldai, aš su tavim kartu dirbau Neptūno klube, aš daug mačiau tave gyvai žaidžiantį Pasvalio pieno žvaigždėse, į kurias atvykai iš Trakų. Karjeros šuolis įspūdingas, kiek tau pačiam faina ir malonu, kad esi jau dalis Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės, kad tu atstovauji Lietuvai, kad bėgiojais Lietuvos rinktinės marškinėliais. Aišku, smagu. Nu, tai aš manau, kiekvieno krepšininko yra svajonė užsivilkti Lietuvos vyrų marškinėlius ir atstovauti savo šaliai. Tikrai smagu, gaila, kad nepavyko tai padaryti anksčiau, bet džiugu, kad vis tiek debiutavau ir nors galima sakyti, čia ta mūsų rezervinė rinktinė, kad vis per langus žaidžia, bet vis tiek yra rinktinė ir aš tikrai džiaugiuosi galėdamas atstovauti savo Lietuvą, savo šalį. Svajonės išsipildymas? Vienas, nu, galima sakyti taip. Tu sakai rezerviniai rinktiniai, bet tu žaidi labai gerai antrą sezoną iš eilės. Ir žinant, kad pagrindinė vyrų rinktinė, galim sakyti, kad turi šiokių tokių problemų su ketvirtąja pozicija, tik negalim nubraukti tavo šansų, kad tu prasimuši ir į pagrindinę komandą. Kaip pats vertini tokias galimybes ir tokį šiaip siekį, turi siekį būti ten? Aišku, jeigu mane pakviestų į vasarą į tą pagrindinę rinktinę, aš tikrai su mielu noru atvažiuočiau ir stengčiausi padaryti ir duoti kaip pasakyti, rezultatą maksimalų norėčiau duoti. Nu, bet nenoriu čia užbėgti įvykiam už akių arba ten svajot, kad tai mane paims, pažiūrėsim, vasara ateis. Jeigu gal kažkas iš pagrindinių žaidėjų atsisakys ir treneris suteiks man šansą, aš tikrai atvažiuočiau. Atrodo, kad Kazį Maksvyčiui tu labiau tinki negu Eimantas Bendžius, galbūt kuris būtų tavo pagrindinis konkurentas į pagrindinę rinktinę, galbūt dėl to jūsų bendro darbo kartu Klaipėdai. Kaip tau Kazys Maksvytis, darbas su juo? Ar Kazys Maksvytis Neptūne ir Kazys Maksvytis Lietuvos rinktinėje vis dar tas pats treneris ir žmogus, ar matai kažkokį pokytį? Tikrai toks pats žmogus, nepasikeitęs, atrodo, kai jau tik atvažiavom, pirmas tas buvo dienas iš karto jo prasidėjo tokie bairiukai visokie, nu toks matosi, kad pasilgęs, manau, Lietuvos ir tikrai labai atsakingai dirba šitą darbą. Tai tikrai mano visos, ką galiu pasakyti apie Kazį, kad Kazys tikrai geras treneris ir kaip čia Deividas Gailius sakė prieš varžybas, kad geras žmogus, kurie krepšininkai nori dirbti ir kovoti už jį. Tai tikrai tiesa ir tiek. Manai, Kazio sėkmės paslaptis yra jo charakterio savybės, ar kalbam dar ir taktinius dalykus, žaidimo supratimą, ryšių su žaidėjais? Nu, va tas ir yra, kad treneris labai gerai palaiko ryšius ir tiek tarp savo komandos asistentais, tiek su visa komanda gerai palaiko ryšius. Tai aš manau, tai labai svarbu. Plius dirbdamas Permėje, manau, irgi kažkiek patobulėjo ir dabar tikrai duoda tiem tik tie šitie dalykai šitos vaisius. Tai tikrai aš manau, geras treneris Kazys yra. Kaip galvoji, Osvaldai, kur nutups Kazys dabar? Akivaizdu, kad jau derinami kontrakto pabaigimui su Permės Parma klubu. Kur tu jį matai ateityje? Nu, labai sunku pasakyti. Aš manau, kad jis yra Lietuvos šiai dienai koks top 3 treneris ir aš manau, kad jis tikrai Lietuvoje susiras tikrai darbą, jeigu norės likti Lietuvoje. Bet jeigu ne, aš manau, kad koks Eurocopo komanda tikrai norėtų pasiimti, manau. Tikrai geras yra treneris ir geras specialistas.
Tai va, įvedant į kontekstą žiūrovus, Osvaldas Olisevičius, Emilijos Redžo Una Hotels komandos polėjas, kuris šį sezoną renka po 16,7 taško, 5 atkovoti kamuoliai ir 1,5 rezultatyvaus perdavimo, jis yra penktas pagal rezultatyvumą Italijos pirmenybių žaidėjas, turint omeny, kad prieš porą metų buvo kaip ir rolinis krepšnikas Klaipėdos Neptūne, ar pats lengvai priėmė šitą dalyką, kiek tavo karjera išsprogo? Pačiam lengva susivokti, kaip čia įvykiai pasikeitė per tokį trumpą laiką? Nu, realiai, žinai, kaip pasakysiu, kai tu esi krepšininkas ir tu žaidi ir tu visą laiką galvoji, kad tu esi geriausias, tai šie tie dalykai manęs, nu, jeigu taip atvirai, tai nestebina. Aš visą laiką žinojau, kad aš sulaukdamas šansų, aš jį pasinaudosiu ir šiai dienai aš gavau, pasinaudau tiesiog šituo šansu ir gerai žaidžiu ir tiek. Ir tikrai manęs tai nestebino. Paieškokim. Aš žinau, kad daugumo žmonių stebina, kad kaip čia aš būdamas iš Lietuvoje buvau realiai, nu, nebuvau kažkoks labai įspūdingas ir ten geras žaidėjas, nuvažiavęs į užsienį, aš dabar, kaip sakant, nu, tikrai gerai žaidžiu. Tai aš žinau, kad daugumo žmonių nesupranta, kaip taip aš tokį šuolį padariau, bet aš tiesiog nieko nedariau. Aš žaidžiau, kaip žaidžiau ir tiesiog ir man gerai sekasi. Ar pas save vertini kaip late bloomerį, vėlyvo brendimo krepšininką, ar tai nėra nieko susiję? Gal ir tai būt. Tiesiog Lietuvoje teko žaisti sunkiuoju kraštu, čia labiau žaidžiu lengvuoju kraštu, jeigu reikia, mane pastumė ir sunkiuoju kraštu, gal tas ir kažkiek lėmė, kad tiek jau taip ir atsiskleidžiau. Paieškokim daugiau to priežasčių tavo atsiskleidimo. Paminėjai pakeista pozicija. Tu geriau jautiesi dabar žaisdamas trečiu numeriu, jauti daugiau pranašumų prieš varžovus, negu būdamas ketvirtas. Nu, gal galima sakyti, jeigu yra mažesnis, sakykim, tas trečias numeris, aš ten galiu eiti su juo po krepšiu atakuoti. Jeigu yra koks ten, dažniausiai būna taip, kad susikeičia, pavyzdžiui, pirmas su trečiu numeriu ir aš gaunu iškart mažesnį iškart, aš jį bandau apžaidinėti. Tai aš manau, kad jo, gal ir daugiau yra dabar tų pranašumų, būdamas trečioj pozicijoje. Ir man dar įdomus tokie dalykai, kaip ir mes su Linu Kleize vienam iš podcastų kalbėjom, kad galbūt pasikeitė gal tavo požiūris, nežinau, ar į profesionalumą, bet galbūt į mitybą ir panašius dalykus, nes tu atrodai vikresnis, jeigu leisi taip išsireikšti, galbūt net ir stipresnis, kudesnis, ar pasikeitė iš tos pusės kažkiek reikalai per pastarosius porą metų? Nu, taip, pasikeitė, pasakysiu tokį, kai buvau Neptūne ir su Kaziu, ir mes atėjom, atmenu, į štanginę, ir mes matavome svorį, ir užlipau ant svarstyklį, ir svarstyklės rodė 100, gal 15 kg. Ir aš toks stoviu ir nesuprantu, kaip taip įmanoma, aš tiek sveriu ir aš nuo to laiko sakiau, viskas, reikia numesti. Ir tada biškį pradėjau žiūrėti į mitybą, pradėjau atsisakiau tam tikrų produktų ir per tą patį sezoną, ten gal buvo lygiai, gal dar, nežinau, gal 4 mėnesiai to sezono, ir per tą patį sezoną man sugebėjau numesti 15 kg. Ir nuo to laiko tą svorį dabar visą laiką išlaikau ir neleidžiu savo priaugti ten kažkiek to papildomų kilogramų niekada neleidžiu savo priaugti. Tai aš dabar pridėjau tokį ir svorį, ir maistą prisižiūriu, ir štanginę labiau pradėjau vaikščio. Tai gal ir jo, gal kažkiek dabar kitaip atrodo. Ir kitas paskutinis momentas, galbūt tavo atsiskleidimas, patogi aplinka, patogi komanda, pasitikintis treneris, visa kitas vaidmuo, šitie dalykai irgi turėtų būti labai svarbus. Jo, aišku, labai svarbu, kai treneris tim pasitikė ir, kaip sakant, už pramestą metimą ar už kažkokią padarytą klaidą davės nesodino ant suolo, tau, aišku, suteikia tam papildomų pasitikėjimo. Ir aš manau, krepšinė yra labai svarbus pasitikėjimas. Jeigu tu tai savim pasitikė, tai tu labai gali ir toliai, kaip sakant. Osvaldai, pirmoji tavo legionieriaus patirtis buvo prieš 4 metus Vokietijoje, jinai tęsiasi trumpai, grįžai į Pasvalį, kuriame rungtyniavai prieš Oliver's komandą, beros Oliver's buvo Vokietijoje. Kaip prisimeni tą kelių mėnesių Wolfsburgo, kodėl nepaėjo ten, kaip manai? Aš manau, atvažiavau gal nepasiruošęs ir
per jaunas, gal galima sakyti, atvažiavau ten. Ir dėl to ar taip ir nepasisekė man ten įsitvirtinti. Atvažiavau, žinai, kai Lietuvoje būni, vis tiek Lietuvoje tave pažįsta, žino tavo stipriasias pusės, žino tavo silpnasias pusės, vis tiek yra lengviau prisitaikyti lietuviam žaidžiamą Lietuvoje, bet užsienį, kai tu atvažiuoji, tu turi rodyti rezultatą. Jeigu tu rezultato nerodai, automatiškai sako, gal jis nevertas, gal jis netraukia lygio. Tai taip ir buvo, atvažiavau, nesisekė iš pat pradžių, aišku, pradėjau nervuotis, kodėl čia nesiseka, kodėl čia aš negaunu žaisti, mažiau gaunu žaisti ir panašiai. Ir taip gavosi, kad tiesiog psichologiškai palūžau ir ką bandžiau daryti, ką bandžiau ten tai tvarkytis, taisytis, viskas ėjo tik žemyn. Ir su agentu pašnekėjom, sakom, kad reikia tau grįžti į Lietuvą, nes jeigu tai bus, tai taip ir sužlugsi, kaip sakant. Tai ir grįžau tada į Lietuvą. Grįžai į Pasvalį. Pasvalys yra komanda, kurioje daugiausiai laiko praleidai per savo karjerą, 3,5 Tai metų. čia mano pirmas, galima sakyti, profesionalus kontraktas ten buvo pasirašytas. Na, jeigu Tai neskaitom nacionalinės lygos, po nacionalinės lygos mane pakvietė Pasvalys. Ir aš ten pasirašiau tą ilgalaikį kontraktą ir taip ir gavosi, kad aš ten taip ilgai ir prabuvau. paminėjai nacionalinę lygą, tu tapai MVP 2014 metais, berods. Ne MVP gal, man atrodo. Wikipedia rašo, kad kai ruošiausi šitam mūsų pokalbiui, kad 2014 metų MVP NKL. Jau gal ne, nepamenu. Gal Man atrodo, finalo? ne MVP, o labiausiai gal patobulėjęs būtų žaidėjas. Kažkoks toks dar buvo, man atrodo, nominacija. Kokie Kažkas tokio. pinigai būdavo atrakosi tuo metu NKL? Atsimenu, tada gaudavau gal 1000 litų gal. Kažkas Litai tokio. buvo. Ir tada Pasvalys, Jo, tu esi kilęs iš Vilniaus, Vilnietis. jo. Lengva būdavo gyventi tokiam miestelį? Ir tu visą laiką ir būdavo visą sezono metu Pasvalyje? Ne, būdavo taip, kad jeigu laisva diena, ten važiuoji į Vilnių. Tai turėjau kambariogą, kuris irgi yra iš Vilniaus, tai mes ten dviese gyvenom vienam bute, tai visą laiką per laisvą dieną važiuodavom į Vilnių, jeigu išeidavau. Bet šiaip tai toks gyvenimas, kad ten Pasvalynų, tikrai sunku ten gyventi, nes ten realiai jokių pramogų, nieko nėra. Jeigu nori, tarkim, nežinau, tą patį kokį filmą nuvažiuoti pažiūrėti į kino teatrą, turiu važiuoti į Panevėžį. Panevėžys 40 km, tai tokios ir pramogos būdavo. Realiai visą laiką sėdėdavo po treniruočių namuose, niekur nevažiuodavo. Ir ką veikdavot namie? Filmai ir Xboxą kokį? PlayStationą gemindavot? Jo. Filmai Klasikiniai variantai tokie. ir taip. Na, aišku, tada man buvo 21 metai, tai ten niekur nepaveiksi, nes dar, aišku, tie pinigai netokie būdavo, kad ten galėdavai ten kažkur važinėti labai, vis tiek šiek skaičiuodavaisi ir galvodavai, va šį savaitgalį neišvažiuosi namo, kitą savaitgalį galėsi važiuoti, tai pinigėlių pasitaupysi. Po Pasvalio buvo Neptūnas 2 metai, Bairoto Medi komanda, kurioje ir atsiskleidai. Geri prisiminimai apie dar praėjusį sezoną, ne tiek daug laiko praėjo, mažiau negu 1 metai, bet su kuo tu prisiminsi šitą savo karjeros ir gyvenimo etapą? Nu, turbūt, kad toks laikotarpis, toks tarpas, kad pavyko atsiskleisti ir pavyko gal sakyti užsikabinti jau biškį aukštesnį lygį krepšinį. Jo, šiaip Nenoriu. viskas Vokietijoje tai labai patiko, viskas gerai. O kaip tik net Sajus, va dabar yra į mano tą praeitą komandą ir aš važiavęs, tai klausiu, kaip tau ten kas. Tai sakė, žiauriai irgi patenkintas, viskas gerai. Ir kaip aš jam irgi sakiau, kad sakau, sąlygos ten tikrai geros. Sakau, ten, nu, treneris neblogas, ten visokie, jeigu reikia, ten atsistatymai visokie irgi viskas gerai, labai profesionaliai. Tai tikrai nebloga vieta buvo man. Tu esi Vilnietis, esi ne kartą pasakęs, kad norėtum žaisti ryte, bet realiai, ar buvo kažkada realus šansas pasirašyti kontraktą su rytu? Ar tik gandai visą laiką? Buvo vienais metais, kai dar žaidžiau Pasvalyje ir man atrodo, pačėsas man Tomas paskambino, sako, ar nori rytą. Čia buvo sezono metu, sakau, noriu, aišku. Nei labas, nei viso Sako, geras, klausimų nu, tiesioginių. maždaug taip kažkaip buvo, kad man atrodo, mes žaidėm prieš Alytų ir prieš Alytų aš įmečiau gal nežinau ten, nu, efektyvumas gal ten buvo ten virš 30.
Ir sako, važiuojam namo, man skambina, žiūriu, nežinomas numeris, skambina, klausau, sako, Tomas Pačėsas, sako, nori rytą? Sakau, noriu. Tai sako, reikia, kad nusitrauktum kontraktą su Pasvaliu. Na gerai, paskambinu Pasvalio, ten direktoriams sakau taip ir taip, sakau, gal, sakau, išleisti, sakau, vis tiek, sakau, gal vieną kartą gyvenime tokia proga išvažiuoti. Nu ir taip gavosi, kad neišleido, taip ir nepavyko. Bet šiaip tai tokių, kad pasiūlymų, kad tokių konkrečių pasiūlymų tai nesu gavęs. Nebent agentas nėra pasakęs, tai nežinau. Ir akivaizdu, kad dabar artimiausiu metu, ko gero, ryte nebūsi prapratęs į komandą su Emilijos, sutartį su Emilijos Režo komanda, bet aš kiek žinau, dar vasarą buvo realūs du variantai - Manresos, Baksi ir Emilijos Režo. Kodėl, ir kiek žinau, kad Ispanijai dar šiek tiek ir pinigų gal daugiau buvo pasiūlyta, kodėl širdis nulinko link Italijos? Jeigu taip atvirai pasakyti, tai biški pabijau trenerio, biški teko pasišnekėti su tuo pačiu Sajum, nes jis ten yra žaidęs. Tada biški pasikalbėjau su kas yra žaidę pačioje Ispanijoje, tai tiesiog gal biški pabijojau, kad nepatemsiu to lygio ir pasirinkau biški gal žemesnį lygį, kur galvojau, kad tikrai pavykęs bus sezonas. Tai nežinau, dabar sakau, kad visai geras pasirinkimas, bet ar būčiau dabar buvęs Ispanijoje, gal nežinau, kaip būtų buvę, gal būčiau taip nesužaidęs tokio sezono ir panašiai. Tai tikrai nesigailiu pasirinkęs Italijos lygą ir tikrai džiaugiuosi čia būdamas. Pedro Martinesas garsėja griežtumu, bet kiek man tenka girdėti, tavo treneris Atilio Kadžia, nežinau kaip Kaja, pavardė, Kaja, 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 Kaja. jis irgi nėra pats švelniausias treneris. Kaip apibūdintum šitą specialistą? Tikrai labai griežtas treneris, galiu pasakyti, turbūt pats sunkiausias treneris mano karjeroje, nes labai bando išreikalauti tokius, kaip pasakyti, detalės treniruočių metu. Aš kaip žmogus, tai geras ir su juo galima ir pašnekėti ir viską, bet kaip treneris, jeigu aikštelės treniruotės metu nori maksimalaus 100% nori, kad būtum atsidavęs savo darbui ir nedaug dieve, ten kaip juokaujam, nepasateisit kažkur kojos, kur ten, iš karto tave prieks ir išvarys iš treniruotės. Tai. Bet nežinau, žinai, kaip pasakyti, kaip tau gerai sekasi, tai ir treneris geras. Jeigu blogai sektųsi, sakyčiau, ir treneris blogas. Bet šiai dienai man gerai sekasi ir šitas treneris kol kas man tinka, tai viskas gerai su juo. Jisai vertinamas yra Italijoje, visą karjerą dirbęs Italijoje. Jo griežtumas labiau yra pasirinktoj agresyvioj retorikoje bendraujant su žaidėjais, ar treniruotės yra ilgos ir sunkios, kame atsispindi labiausiai. Treniruotės tai tikrai ilgos ir sunkios. Pavyzdžiui, čia toks buvo sezono pradžioje, kitas yra mūsų pasiruošimas, kai būna ten. Tai atvažiavau pirmą į tą Italiją, pirmą treniruotę, mus nusivežė į futbolo stadioną. Ir aš galvojau, ta pirma treniruotė bus kaip Lietuvoje, kai būna tokia pirma įžanginė treniruotė, tokia nuo traumų prevencijos pasidarai visokius tam pratimus, tokių lengvai įžanginiai prasibėgi, kad tavo kūnas būtų pasiruošęs kitai savaitei jau dirbti ir rimtus krūvius turėtų. Atvažiuoju čia tą pirmą treniruotę, tą Italiją, galvoju, nu čia bus taip pat, žiūriu tas futbolo stadionas, sakau, Hebrai, tai kai mes čia sportuosim, kaip čia ką, sakau. Sako, nieks nežinom, nes sako, šitas treneris naujas, sako, yra labai sunkus ir sako, mes patys nieko nežinom, kaip čia bus. Nu gerai. Ir kaip sako treneris, tas mūsų, ką jie sako, nu ką sako, prabiški sako, lengva treniruotė. Tai ta lengva treniruotė gavosi, kad ten gal 2,5 valandos ir mes tas futbolo stadioną tiesiog va, tai pirmyn atgal lakstam. Ir aš po treniruotės grįžtu namo, atsisėdu ant lovos ir taip galvoju, ką aš čia darau? Pirma treniruotė. Ką aš čia darau, galvoju. Ir po to, žodžiu, visą savaitę pasportavom taip pasunkiai ir sako, važiuojam dabar į pasiruošimo stovyklą į kalnus, nusivežėmus. Ir 14 dienų buvo ta pasiruošimo stovykla kalnuose, tai 14 dienų be laisvų dienų, po dvi treniruotės, rytinė būdavo maždaug pusantros, vakarinė 2,5 valandos. Ir taip 14 dienų sportavom. Tai grįžęs po tos stovyklos tikrai jau galvojau, kad reiks važiuoti namo, nes galvojau, nu nepatemsiu, galvojau, viskas jau. Nu taip sunku buvo, aš taip gyvenime esu gal sportavęs, bet po to, kai biškinuojame jau tuos krūvius, tai
Tai dabar taip lengviau, bet vis tiek yra treniruočių, kur būna, kad ten 2,5 treniruotės būna. Tai sunku tikrai pasi. Bet jau esi apsipratęs prie šito krūvio ir Jo, psichologiškai, ir fiziškai. jo, jo. Jo. Jau žinai, kai visą sezoną sportuoji sunkiai, automatiškai po to pripranti. Jau atrodo, kad visai čia ir visai lengva, bet sezono pradžia buvo tikrai sunkiai ir tikrai aš visų klausiu, sakau, kaip jaučiatės, kaip ką, visi sako, o sako, viskas skauda, sako, labai sunku. Emilijos Redžo komanda yra buvusių lietuvių, yra žaidusių lietuvių ir palikusi ryškų pėdsaką. Rimantas Kaukėnas, abu broliai Lavrinovičiai skirtingose etapuose yra žaidę. Donatas Slanina, ar su kažkuo iš jų kalbėjai prieš pasirašydamas sutartį, klausėjai jų apie miestą, apie klubą? Klausiau brolių, kai Vilniuje buvo tas turnyras, kur Bucket League, tas buvo turnyras, kur vasarą. Kartu Broliai žaidėt? žaidė ir aš ir žaidėm prieš juos. Ir aš atėjau prie brolių, sakau, broliai, sakau, į Redžio Emilę važiuosiu turbūt, sakau, kaip ten, kaip, sakau, kaip tas miestas, kaip ką. Tai jie tik tais geriausiais žodžiais apie tą miestą atsiliepė ir neblogai toj visai tikrai šitoje mylioje, man visai čia patinka. Labai atsimina juos, labai, labai mylėjo, labai gerbė ir tikrai sako, net iki šių dienų palaiko su jais ryšį. Tai yra mano mieste tas, sakykime, ofisas, tai atvažiuoju į ofisą, tai ir Darius, ir Lavrinovičių, ir Slaninos, ir Rimo nuotraukų pilnai yra pridėta, tikrai mylėjo šitos krepšininkus į Italiją, šitą mano komandą. Ar anyti gal kabo ir marškinėliai? Yra pagerbtų Jo, žaidėjų. jo, jo. Matai, mes dabar nežaidžiam savo salėje, nes mūsų salė renovuoja, mes neturim dabar arenos. Tai mes žaidžiam Bolonijoje. Mums Bolonijoje yra 40 minučių važiuoti. Tai dar nesu žaidęs mūsų šitoj pagrindiniai arenoje, tai negaliu pasakyti, kas ten ką. Bet sakė, kad jau kitais metais jau turėtų renovuotą visą areną, tai sakė, kitais metais jau, sako, pamatysi tikrai, kad čia pilna visą laiką fanų. Čia gal sakė, 5 000 tų žiūrovų telpa, nedidelė ta arena, bet sakė, visą laiką fulas ir sako, vis kiekvienas varžybas, sako, soldautas ir sako, žmonės tikrai myli krepšinį šitą miestą ir sako, tikrai visi palaiko žiauriai. Palabigi arena, 4,5 tūkstančio žiūrovų talpinanti. Net nežinojau, kad jūs nežaidžiate. Ten visai įdomus momentas. Tai kaip su palaikymu namų rungtynėse, jeigu jos vyksta Bolonijoje, ar sirgaliai kažkokie atvyksta? Tai atvyksta tie sirgaliai, bet aišku, mūsų ta arena dabar, kur mes žaidžiam, tai labai didelė, gal virš 10 000 gal už vietų. Kokia komanda Ir ten žaidžia? Kokios komandos ten namai yra? žinok, nežinau, man atrodo, kad mes čia vieninteliai. Arba Virtusas, Sega Fredas, įmeni, mes Virtusas buvom turi su tavim sa. kartu Bolonijoje, kai jūs dar žaidėte Čempionų lygoje su Neptūnu. Buvom to, ne toje Tai arenoje, ne? ten žaidžia Fortitudo. Tam Fortitudo žaidžia. Tada Virtusas turi savo areną kažkokią atskirą. Ir šita arena yra tai mūsų. Nu, išsinomavę. Tai jo. Bet tai atvažiuoja čia iš tos Emilijos tų fanų visokių. Ir biškai palaiko. Tai ten susirenka. Aišku, ne pilna arena, nu, bet jaučiasi tų fanų kažkiek. Tai labai labai fainas dalykas, kad, pavyzdžiui, kai kurie fanai atsineša net Lietuvos trispalvę vėliavą ir iškelia ir tarkim, tau mojuoja su Lietuvos trispalve, kad maždaug užsivestum, kad palaikom. Tai labai fainas toks dalykas. Nors italai jie, kurie kėlė Jo, tavo vėliavą. taip. Man mūsų bendras bičiulis sakė, kad Osva Emilijos Redžo mieste yra dievas. Andrea Činčerini ir Osva yra komandos veidai, visur žinomi, gaunantis nuolaidų. Koks dėmesys yra iš vietinių tau gatvėj, socialiniuose tinkluose? Nu, yra, nemeluosiu, tikrai yra. Ir, pavyzdžiui, va čia, kur aš dabar gyvenu, yra po apačia parduotuvėlė maisto prekių. Tai, tarkim, jeigu einam ten apsipirkti, tai visą laiką tie vietiniai, kurie darbuotojai, bravo, bravo, Olsevičius, bravo, bravo, ten rėkia, žinai. Tai jo, yra tos toks biškiai, kad ten žmonės palaiko, aišku, faina, šil, faina labai, kad jie palaiko. Ir tiek. Tai Tai žinomumas kažkoks tikrai yra. visur duris kojam atsidarinėjai Emilijos Redžo mieste. Ne, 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 ne. Nesu aš tas, kuris
naudotųsi tuo, žinai, žinomumu. Tiesiog, paprastai, žinai, gyveni ir tiek. Nemokami pietūs picerijose ir kavinėse įeina į šitą populiarumą. Porą kartų yra buvę, bet dažniausiai tenka susimokėti. Tai kas geriausia tavo bičiuliai komandai? Ar tai ir yra Činčerini? Galbūt Bryantas Kraufordas Lietuvoje žaidė su Utenos klube? Šiaip tai stengiuosi palaikyti su visais gerą ryšį. Tai negalėčiau išskirti kažkokio vieno labai gero draugo. Tai, ta prasme, su visais ten gerai palaikai ryšį ir tiek. Gar labiau daugiau su užsieniečiais palaikai, nes vis tiek italai kalba savo labiau kalba, ir ten tu nelabai suprasi, ką ten šneka, tai labiau gal su užsieniečiais bendrauji. Tai su tuo pačiu latviu daug bendraujam, nes vis tiek kaip braliukai esam, tai tiek. Tai negalėčiau išskirti kažkokio vieno žaidėjo, kad ten mes geriausi draugai. Kaip Bryantui Crawfordui sekasi? Eimantas Skersis, atsimenu, pasakoja, dabar nebeatsimenu, ar man, ar kitam portalui, kad išskirtinis legionierius buvo tuo, kad jisai galėdamas atsiskraidinti kokį nors šeimos narį Utenai, jisai atsiskraidina močiutę, močiutė 2 mėnesius būna Utenoje, kepa jam blynus, jis niekur iš namų neina ir jam tenai pats geriausias gyvenimas. Labai ramus Nu, amerikietis. jo, jis tikrai labai ramus amerikietis, bet kartais jam būna, kad užverda adrenalinas, kaip sakyt, galvoja, ir būna tokių sprendimų priema arba tokių išsišokimų padaro, kur ten galvoja, kam tu taip darai. Bet šiaip tai labai geras žmogus ir jeigu, pavyzdžiui, reikėtų kažkokios, sakykime, pagalbos, tai jam galėtum skambinti, jis tikrai atvažiuotų ir tau padėtų. Tai tikrai geras žmogus. Pasikalbate apie Lietuvą su juo? Jo, kai esu pasikalbėjęs, klausiu, ar dar sakau, dar žiūri Juventuso ten varžybas iki kažkiek, tai sakė, jo, sako, dar seku, sako, žiūriu, kaip jam sekasi, sako, vis tiek įdomu, ką šį sezoną nuveiks ir panašiai. Tai šiaip tikrai faina, kad jis yra žaidęs Lietuvoje ir jis biški supranta tą Lietuvos krepšinį ir su juo galima ir pasišnekėti. Ir paklausė, ar Juventusas šiandien laimės prieš rytą. Sako, nes aš tai sako, žiūriu, norėčiau, kad laimėtų, nes sako, čia pas juos yra kaip derbis. Sakau, nu nežinau, sakau, šiais metais, sakau, biški rytas gal stipresnė komanda negu Juventus, sakau, tai sakau, sunku bus. Bet jo, šiek tiek derbis tapęs. Pirmą mačą labai gerai Juventusas tenai laimėjo, pamenu, dar spalio Jo, pirmą jo, jo, dieną jo, jo. stipriai. Man įdomus tas emocinis momentas, kai Osvaldas Ulisevičius padeda parašą po įspūdingu naujų kontraktų dar vidury sezono pratęsiai su Emilijos Redžo klubu, nelaukdamas vasaros, tai sufleruoja, kad pinigai turėjo būti nemaži, nes ir tavo statistika yra puiki. Aš girdėjau, kad tu dar pasirašęs sutartį su Neptūnu tenai prieš 3 metus labai džiaugiaisi, kad čia jau yra geras dylas, o dabar šnekam apie pinigus, kurie, nežinau, 3, 4 kartus yra didesni. Kokia emocija? Ar laikas sustoja dedant parašą, rankos ir kojas dreba, nes nu, aš tikrai būčiau maks laimingas tokioje situacijoje būdamas. Nu, aš ir esu laimingas, aš negaliu sakyti, kad aš nesu laimingas, aš esu laimingas, bet žinai, tokių buvo labai daug niuansų, kur aš nežinau, ar aš darau gerą sprendimą, ar aš neskubu. Nes vis tiek yra sezono dar vidurys, sakykime, ir mano statistika, mano tas visas žaidimas yra nebuvo labai prastas, sakykime, tikrai gerai atrodžiau ir su agentu labai daug šnekėjom. Ir klausiau iš jo, ar tikrai verta dabar taip skubant ir pasirašinėti, ar geriau palaukiam vasaros, gal vasarą kažkas ten, sakykim, kokį net gal geresnę komandą, žinai, pasiūlys to, sakykim, kur ten žaidžia kokiam Eurocup'e arba ten gal net toj pačioj Eurolygoje. Tai agentas, aišku, sakė, aišku, jeigu nori, sako, lauk, sako, tikrai uždirbsi arba gausi ten gerus tuos pinigus. Bet, sako, iš kitos pusės tu pats pagalvok, sako, italai, šita komanda tavęs nori labai, su visom sąlygom mūsų sutiko ir išskėstom rankom tavęs čia laukia ir sako, ar verta tau dabar palikti tokią komandą, kur ten viskas yra tvarkoj finansiškai ir jų, kaip pasakyti, jų kitų metų planai, ateinantys tie planai, kad jie nori būti top 4 komanda visoje Italijoje. Noriu patekti į Eurocupo turnyrą ir panašiai. Sako, ar tu verta dabar ten kažkur keistis, važiuoti į kitą komandą, vėl iš naujo įrodinėti. Sako, jeigu nepavyks, o jeigu, sako, nesužaisi ten, tarkim, ir neparodysi, sėdėsi ant suolo, sako, nervuosi tada. Tai tas ir buvo toks, gal pagalvojau, pašnekėjau su šeima, su drauge ir nusprendėm, kad
liekam čia ir jo, kai pasirašinėjau, kai nuvažiavau pasirašinėti, jo, rankos drebėjo ir tikrai buvau šlapias. Emilijos Redžo. Bet šiaip yra autai kažkokie, ne? Vasarą, jeigu ateitų Eurolygos klubas, tave dar galėtų išpirkti. Tu nesi visiškai prirakintas. Jo. Ne. Mes ten tą darėm, kad su visom to mano sąlygomis, kad sutiko, kad jeigu yra Eurolygos, Eurocup klubas, aš galėjau, pagal tą bauto mane gali išpirkti. Tai dar gal nėra toks blogas variantas, kaip sakant. Skamba neblogai, iš jūsų pusės skamba neblogai, bet paminėjai, kad kitą sezoną planas top 4, Eurocupas, galbūt, jeigu pavyks užsikabinti, šįmet kokie yra tikslai ir planai. Kaip jums sekasi iki dabar ir ko jūs norėtumėte sezono pabaigoje, realiai žiūrint? Dabar mums sekasi visai neblogai, esam pliofų komanda. Dabar, man atrodo, esam 7-8, gal atrodo. Bet ten, kas įdomu toje Italijoje, kad čia labai, labai svarbios kiekvienos varžybos. Ir kiekvieną pergalę, arba tu gali pakilti ten net, sakykime, iki kokią ketvirtą vietą, arba jeigu to vieną pralaimėjimas, tu gali eiti į dugną lygos. Tai labai įdomu ir kiekvienos varžybos labai svarbios. Tai šių metų tikslai yra patekti į pliofus. Ir aišku, pliofuose bus matyti, kaip tam pavyks sudalyvauti. O dėl tų, sakau, kitų metų, tai čia jų ten gal čia 2 metų toks, kaip man sakė projektas, kad jie labai norėtų papulti būti tą top 4 komandą, vėl grįžti į tą elitą, kaip būdavo prie Kaukėno ir nori į tą patį sugrįžti tuos laikus. Tai tikrai smagu girdėti, kad komanda nenori būti, kaip sakant, tiesiog kad dalyvautų tam turnyre, žinai, kad būtų ta lygos komanda. Smagu, kad yra kažkokie, kaip sakyt, golsai, kad jie nori patekti į tą ketveriukę ir sakė, kitais metais, na, net ir sako, tas biudžetas biškai padidės ir sakė, gal net geresnių žaidėjų bus nupirktas, pasikviesta, tai tikrai smagu ir tikrai laukiu. Ar Italijoje krepšinis skiriasi nuo krepšinio Vokietijoje ar Lietuvoje? Žinai, sunku pasakyti, kuo čia skiriasi, nes, pavyzdžiui, kai buvau Vokietijoje, man visi klausdavo, kuo skiriasi į Vokietijos ir Lietuvos krepšinis. Tai aš nežinau, dabar visi krepšinį moka realiai žaisti. Ir čia, kuo skiriasi, labai sunku pasakyti. Visur dabar yra stengiamasis krepšinis būti, kad greitas būtų krepšinis. Ir nepaslaptis, čia Italijoje irgi labai mėgsta greitą krepšinį. Tai tiesiog Lietuvoje gal toks labiau pozicinis, daugiau gal žaidi dar, mes labiau poziciškai žaidžiam, čia toks labiau, daugiau gal atakų nori turėti. Tai tuo ir skiriasi. Plius, na, nežinau, labai sunku pasakyti. Šiaip va, yra tie gandai apie Danielį Haketą ir Virtusą, ir jeigu tos sankcijos Rusijos klubam tęsis, tie žaidėjai kažkur turės keltis ir viena iš tokių logiškų krypčių galėtų būti Italija. Italijos krepšinis ir taip pastaraisiais metais auga, jau turi du labai galingus klubus kaip Virtus ir Olimpija ir potencialiai galim įsivaizduoti, kad tas krepšinis dar tik eis į priekį toj šaly. Bet kaip Tai bebūtų. aš iš vis galvoju, kad dabar, jeigu čia dabar tos sankcijos Rusijai bus ir užsidarys tie visi, Rusija negalės žaisti tokiam FIBA ten Europoje panašiai, tai aš manau, kai visi vis tiek amerikonai, europiečiai paliks tą Rusiją ir aš manau, kaip tik visa Europa sustiprės. Visas Europos krepšinis turėtų sustiprėti, nes geri krepšininkai tiesiog atvažiuos į Europą žaisti ir aš manau, tas lygis kaip Europos labai turėtų pakilti. Ne tik Faktas, faktas. Italijos, ne tik Italijos, aš manau, gal net pakils ir pačios Lietuvos, vis tiek ir į Lietuvą atvažiuos kažkokie krepšininkai. Tai Jiems reikės aš darbo manau, turėtų kažkur. tikrai. Taip, Taip, taip. taip, tai aš manau, kad labai turėtų pakilti Europos krepšinio lygis aplamai. Manai, kad ilgalaikės sankcijos turėtų būti Rusijos klubams? Turi kažkokią poziciją šito klausimu? Nu, aš tiesiog nematau. Gerai, baigėsi, sakykim, karas ir kaip tada toliau pasaulis turėtų turėti gerus santykius su ta Rusija. Tai aš to nematau. Tai aš manau, kad turėtų jo būti ilgos sankcijos ir aš manau, kad turėtų kažkokie vis tiek būti sprendimai, kad ta Rusija negalėtų dalyvauti Europos čempionatuose arba ten Europoje žaisti. Jo, nu, Linas Kleiza išvis žiauriai ir griežtai praeitą podcastą kirto, kad visam laikui, šalinti visam Žiūrėjau laikui. jo.
Jo, žiūrėjau, Tai žiūrėjau. aštrus, bet už tai sirgaliai jį ir myli. Emilijos Redžo miestas. Kaip man pristatytum ir apibūdintum šitą miestą? Čia pabaigai pakalbėkim šiek tiek apie gyvenimą Italijoje. Kas per miestas Emilijos Redžo? Paprastas itališkas miestas, galiu taip pasakyti. Labai, kaip pasakyti, kai atvažiavau į Italiją, galvojau čia, man visi sakė, kad mūsų va šitam regione yra pats skaniausias maistas. Sako, aplamai visai Europai skaniausias maistas. Tai paragavau, tai pirmus mėnesius jo buvo visai skanu, viskas gerai, bet dabar vis tiek močiutės kotletų arba ten, nežinau, blynų labiau norėčiau. Tėvynės ilgesys Šiaip čia tai jau miestas, groja. tik, nu, gali būti, jo. Tai šiaip tai miestas tikrai neblogas, viskas yra, ko reikia, yra ir prekybcentriai, yra futbolo stadionas, Lietuva yra žaidė Lietuva prieš Italiją, mano mieste, buvau nuvažiavęs pasižiūrėti, palaikyti. Turi komandą gerą Tada futbolo. šita futbolo komanda, man atrodo, nežaidžia pagrindiniai lygoj Italijos, žaidžia gal antroji, bet yra šalia kažkoks miestas, kur ta komanda žaidžia toj Italijos A. Tai šitą į mūsų miestą atvažiuoja, jie čia pas mus žaidžia, tai atvažiuoja tie visi jau grandai pas mus į miestą žaisti. Tai bet dėja dar neteko nuvažiuoti pasižiūrėti, nes visą laiką kertasi su mums su varžybom. Tai gaila, norėčiau labai nuvažiuoti pasižiūrėti į futbolo, kaip čia atrodo tas visas. O šiaip tai ką, miestas tikrai neblogas, viskas yra ko reikia, žmonės šilti. Gaila, kad nelabai angliškai šneka, tai tenka verstis per translatorą, ką, pavyzdžiui, nori pasakyti, turi verstis, jam parodyti. Ir tiek. Ir ta, ir biškai, kas biškai, va, tas biškai nervuoja, tai kartais, kad, pavyzdžiui, jeigu nori, tarkim, sakykim, nuvaryti pietų pavalgyti, tai jie per pietus nedirba. Tai jie tik dirba vakarais arba iš pačio ryto. Tai tas pietų tarpas pas juos yra kaip laisva. Tai jeigu tu Tinginiai. nori kažką pavalgyti, nu, nori kažką pavalgyti, tai tenka namuose valgyti. Okay. O patenka, ar tenka pakeliauti po Italiją, ne tik Emilijos Redžo miestą, kiek nors išnarstei tą regioną, šalį? Buvom biškai čia pasivažinę, buvom čia porą miestų nuvažiavę pasižiūrėti. Šiaip labai gražu ir tikrai yra labai įspūdingų vietų, bet šiaip labai daug ir neteko išvažiuoti, nes tiesiog treniruotės ir nelabai duoda tų laisvų dienų. Plius mes dar žaidžiam FIBA tam Eurocup'e ir mums ten kirsdavosi, kad ten trečiadienį žaidžiam tai tauriai, o sekmadienį žaidžiam vietinį lygui. Tai ketvirtadienį, tarkim, duoda mums laisvą dieną ir ten, jeigu tu esi, tarkim, kelionėje, tarkim, kažkur į užsienį, tu grįžti, tai tau ketvirtadienis yra laisva diena, penktadienį jau treniruoti, tai nelabai kur prisivažinėsi. Tai jeigu ten būna, kad nežaidžiam niekur, tai tik yra laisva galimybė, tai kažkur važiuoji pasižiūrėti Paminėjai, kažką. kad vietiniai didžiuojasi tuo maistu. Italijos maistas yra makaronai ir picos. Kas ten tokio ypatingo? Nu, pagrindė makaronai, tada sako, labai skanios picos, bet nežinau, mano nuomonė yra, kad Lietuvoje yra skanesnių picų. Tikras Nežinau, čia itališkas picas yra kiek tik iš čia. Lietuvoje. Nu, tai man irgi taip atrodo, nes pavyzdžiui, kiek čia teko užsisakyti tą picą, tarkim, sakykim, makaronai, taip, makaronai tikrai skanūs ir labai, labai, labai tikrai skanu čia valgytos makaronus. Jaučiasi, kad ne Lietuvos maistas toks tikras itališkas. Bet kas kalbant su picom, tai man taip stebina, kad ten sako, čia skaniausia pica, čia ten panašiai, žinai, kai pasiemi tą picą, paragauni tokį sausą, žinai, toks, nežinau, nelabai man. Tai ta prasme, Lietuvoje tikrai skaniau. Jo, čia buvo Lavrinovičiai prieš 3 mėnesius ir aš nežinau, ar jie susiję su ta pizzerija outlete, gal jie turi kokią akciją ar ne, bet sakė, tikros itališkos picos, Rokai, atvažiuoja skaniausias Vilniuje, tai kai grįši į Lietuvą ir tu ten pračekink, nors Gerai, ir prisižiūri pamėginsiu. Max mytybą, bet paragauk, gal patiks. Tai gal tie, o šiaip Italijoje lietuvių yra nemažai. Palaikai ryšį, bendraujat, Jo. susitinkat? Šiaip tai ne, šiaip ne, nu, kiek bendraujam, tai va per rinktines, va, šitos langus, ten vis tiek, realiai visi italai, kurie žaidžia, Lietuvos italai, kurie žaidžia, tai visi atvažiuoja tą rinktinę, tai per ten pasišnekam ir kaip susimatom per varžybas susišnekam. Šiaip tai
nėra taip, kad ten mes labai bendrautume. Kaip ir viskas, Osvaldai, būtų. Paminėjai futbolą, šiaip be krepšinio. Futbolas yra numeris vienas sportas tau. Sakykime, jo. Šiaip tai aš daug ką žiūriu, šiaip ir futbolą, ir patinka, ir šituos, ir Formulę vieną pasižiūrėti. Šiaip taip pat ir tenisą šiaip žiūriu, šiaip aš toks gal labiau prie to sporto, kur aš realiai galiu, jeigu rodo kažką, aš galiu ir žiūrėti, man nėra tai, kad neįdomu. Čia Aš jau toks esu, įskaitant ir kad aš myliu. krepšinį. Krepšinį žiūri daug Jo. ar pasisotinti jau savo žaidimu? Šiaip tai krepšiniai, jeigu rodo per televizorių, tai visą laiką pasižiūriu. Ir pasižiūri ir Lietuvos krepšinio lygą žiūri. Įdomu, koks ten tas vis tiek tas lygis, kaip ten, tarkim, draugams sekasi. Jeigu rodo ten Eurolygą, visą laiką žiūri. Jeigu ten irgi ten, pavyzdžiui, Eurocupus, ten kažką panašiai irgi. Nu, ką rodo per televizorių, stengiasi viską žiūrėti. Šiaip aš Nes dabar įdomu. bekalbėdamas prisiminiau tokį dalyką, kurį man sakė ne vienas jau mano šaltinis, kad Osvaldas Olisevičius buvo vienas pagrindinių bręstančio Gedimino Žiemelio projekto taikinių ir kad tas bręstantis klubas buvo pakankamai nusivylęs, kad Osvaldas taip anksti susitarė su Italija, nes jie matė tave labai planuosi. Ar buvo kažkokių pokalbių, ar tau čia yra pirmą kartą girdima informacija iš viso, ką aš dabar sakau? Jo, pirmą kartą girdžiu, net nežinau šito dalyko. Nu, bet tai, žinai, čia, kaip pasakėm, tas projektas yra projektas, tas pats čia ir buvo prieš, kiek čia, porą metų, sto ryto, rytas irgi sakydavo, ten kažkas buvo, spaudoje išėjo, kad rytas domisi Olisevičium, bet nu, taip nebuvo, tai čia, žinai, čia gal kažkas Iš tiesiog gandą tas tokį numetė, tas žinai. domisi, gal tavo pavardė viena iš 21 pozicija, ten ar viena iš 10 Taip, pozicija, ir jau užtenka, taip, kad taip. domisi. Galbūt net aš buvau tas, kuris rašė, tai Tai, nepyk labai. Gal ne, viskas gerai. akcijas užkėliau rinkai, gal daugiau uždirbai dėl šito mano No, teksto. Pradėjo no. peštis kiti klubai. Ačiū, ačiū. Tai va tiek, Osvaldai, labai ačiū, kad prisijungei. Mes norėjom su tavim aš norėjau su tavim pasišnekėti jau ilgą laiką, vis tau primindavau apie save. Galiausiai susitarti pavyko. Džiaugiuosi už tavo sėkmę, tikiuosi, kad nėra pabaiga ir karjera dar tik eina į viršų, nepasiekė to zenito. Ir ačiū, kad buvai kartu. Ir Ačiū, ačiū. tikiuosi, kad vasarą pasikalbėsim prieš tavo debiutą nacionalinį vyrų krepšinio rinktinį, galbūt net ir Europos čempionatą. Aš tau to ir palinkėsiu. Tai ačiū, kad žiūrėjote, Dėkui, mieli dėkui. žiūrovai. Tai buvo laida Pikenrolas, kurią galite stebėti 15 minučių YouTube platformose, klausyti Podbean ir Spotify ir greitai susitiksime iki kitos savaitės. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sibet. Lošimo automatai. Sibet. Lažybos. Sibet. Ruletė.